rungtynės buvo sunkios, kokių tikėjimų, sakykim, gynybinio pobūdžio tikrai nebuvo, sakykim, tos puolimo varžybos, Žalgiris buvo išsidėjęs gerai ir mes juos. Antram kelny tų, kuris stovėm, mes leidome įmest porą tritaškių, patys neįmetėm ir paskutinės varžybas bijomės ir ketvirtam kelny pavyko kristi, bet iki galo neužteko. Klausimų žaidėjai. Taip, ypač jam šiandien taip nėjo visai padaryti, nors tos progos kitai nebuvo blogos. Kodėl taip nėjo? Nežinau, vienas varžybas patakė, kitas varžybas nepatakė, gal pradėjau, sakykim, tuos paramečio pirmus metimus, gal kažkiek to pasitikėjimo, kad paskui kažkiek gal pritrūko, bet toks mano darbas metik, kiek gali, šiandien būtų tyrina. Daugiau klausimų žaidėjai? Pabaigoje stengiasi nemesti, o veštis, daugiau čia buvo trenerio nurodymas? Taip, trenerius lieka žaisti prieš du, kadangi jie turėjo komandinės baudas, keitėsi jie ginamaisiais ir teko prieš didelį veštis arba iki galo, arba atmetinėti kamuolį, bet jis jam rūgavo.